čia lauko virtuvėlė tokia. Tadas su Jonu gamina pusryčius, šiandien pusryčius bus grikiai. Atvažiavau su mašina 17 km, dabar važiuosiu su dviračiu atgal ir plauksim iš stovyklavietės. Važiavau ir varvėjo seilė iš nuo upės gražumo, upė šitą atkarpą skaitasi tokia trečios kategorijos, sraunesnė truputį negu buvo vakar ir tas tikrai akivaizdžiai matosi, daug daugiau tokių netgi akim matomų nuolydžių, su balto vandens daugiau, čiurlena tokie gražiai išplautos uolos, tai visi mato smagesnis plaukimas, bet tuo pačiu ir minimas dabar bus į kalną, beveik visą laiką atgal į kalną, nes upė tikėsiu nuo tokios sraunesnės, statesnės nuokrintis. Tai sėdant dviračio, važiuoju pas draugus, pas laivelius, atgal į stovyklavietę. Brum. Parkingo automatas neveikia, tai už parkingą nemokėjau. Nebausiu, prašau. Neveikia apie kontaktas atsiskaitimas, o centų, euro centų neturiu. Lyt pradėjo. Įveikiau. Vieną žygį įveikiau. Nu ką, startuojam į antrą dieną plaukimo. Tadai pasiruošęs? Taip. Varyk. Mes kaip su katamaranu beveik. Thank you.
A? Jo. 3, 2, 1, opa! Viskas, morka jau nebepavykus. Ai, pagaus. Dabar jo nereikia. Op. Viskas, nepagavo. Eina savo. Jau einu nunešė srovė. Eina savo. Vyniok morką, tadai. Irgi krito. Jonas, matau, ten įsigelbėjo jau. Yra geriau tokias situacijas pasitreniruoti prieš atsitinkant kažkokiam atveju. Dabar tikriausiai mane gelbės. Aš šoksiu, dar suvynios morką, atsigaus ir padarysim porą šuolių čia į šitą upę. Nu kaip, kas buvo? Pakomentuok. Nu ir nuplaukia draugas. Einam Joną suras. Vas. Viskas gerai? Gerai nunešė? Ten nunešė. Mačiau. Trumpas komentaras. Kas blogai buvo? Todėl šis morka per tol nuvi. Nepataikė. Trūko vieną grįžtę, mačiau, jau viskas, jau siekėjai. Jo, ir paskui nebe... trūktelė. Ne, pasibaigė virvę ir jis nuo srovės sustojo. Va, Jonas iššoko nuo to bartelio. Tenais. Gerai. Nu, kartosim gelbėjimo operaciją. Mane gelbėsim. Bet aš jau būsiu biškį pasiruošęs, tai jau iškart plauksiu į krantą. Nereik tiek jau ten mesta marka. Dublis numeris, nežinau, 6, 5, 4. 3, 2, 1, 0. Tai tie kinukai nuo Saulės, su kuriais aš čia važiavau, jodi, kurios Vilnelį radau, tai jie dabar Austrijos upiai. Aš iššokau, jie čia buvo kišinėlį įdėti, aš kažkai nepažiūrėjau ir jie nuplaukė. Taip plaukiam, ieškot. Nu, aišku, man bairą gal rasim, gal nerasim, bet plaukiam toliau. Akinių ieškok, ne ola žiūrėjo. Akiniai, prapuolėliai.
Va čia, va čia. Kavoniai tikrai nusiėmė kostiumus, dar neria ir į upę. Nusiprausiam, net kvepiam dabar. O lietus lyja, laivelius nešim per lietą. Dabar apsirengiam, lėkiam į mašiną ir važiuojam stulta. Lietus Lietuvoj, lietus Austrijoj. Butterbrothers, amfibija. Raftų treniruotė. Rytoj čia bus varžybos, šiandien čia visi plaukia, plaukia, treniruojasi, rytoj kažką jie čia varžysi. Palikom mašiną miegot, mes su Tadu išėjom dar pasivaikščiot, lipti į kalniuką vieną. Daug nesiplėsim daug, bet žodžiu užlipom. Jo, viršūnę saugiai pasiekėm, šviesoj dar ir to leisime žemyn. Bekeleisim. Toks, va, sakau, kelias namo su prožektoriais takeliais. Žemyn ten krupė teka, girdės iš nekštimas apačioj. Nedaug liko. Šiandien atsikėlėm ir esam visiškam tūsę. Raftų varžybos, kajakų raftų, čia privažiavo iš visos Europos dalyviai. Įdomu pasižiūrėti. Daug judesio, daug veiksmo, čia naktį muzika, kalė. Žodžiu, ne kažką buvom nuėję ten tokią palapinę jų renginio. Ten kelias sekundės galėjom tik išbūti. Prirūkyta senovė, kažkokia tai senovė dvelkė. Nes čia pas juos Austrijoje ir kavinėse rūkyti galima. Irgi tas labai labai stebina, keista, kaip dar ten, kaip taip galima, atrodo, ir dar degalinės alkoholis prikeliamas. Nu, visokių tokių daug labai yra atsilikusių dalykų. Tai šaunam į mašiną, pakojamės daiktus ir judam kažkur toliau. Kabliuojam, kabliuojam, dabar! Kada mes tabiu tokį sėsim? Kitais metais galima atvaryti. Užsiregistruojame ir varom.